Sveikučiai, sveikutėliai. Nu ką, atėjo ilgai lauktas savaitgalis. Šeimos leidimas gautas dingti dienai. Tai dingstu kažkur. Galvojau, ką čia daryti, kur čia važiuoti, ko čia ieškoti. Tai sugalvojau pasidaryti ekspediciją palei Nemuną. Vakare pastudijau reljefinį žemėlapį. Susiradau kelias tokias vietas potencialias, kur galėjo kadaise senai žmonės kažką daryti su tuo žemės plotu. Gal gyventi negyveno, gal tiesiog dirbamas laukas buvo, bet prie pat Nemuno tokie plokštumos, lygumos šaltiniai teka. Tai važiuosiu, patikrinsiu. Dar ten yra, kad draugo pusseserė gyvena irgi prie Nemuno. Toks laukas, kažkada buvau radęs kelis įdomesnius daiktelius. Tai pažiūrėsiu, gal suartas, gal jinai ten bus, gal kažkokia situacija. Tai tokia darysiu ekspediciją palei Nemuną. Daugiausia tai ten, kiek mačiau, tai dabar jau yra miškai. Bet ten tie miškai, tai tokie bruzgynai, žinai, tokie. Nu, ne Dzūkijos, žinai, tos tokios gražios. Ne Dzūkijos gražus tokie miškai, žinai, tokie labiau čia į kitų regionus. Tokiais bruzgynės augę, bet kažką pabandysiu išgimdyti. Tai va, tai pasižiūrėsiu, nes kažkur aplinkui jau čia namus, tai kaip ir viskas mano ištyrinėta. Kaip ir yra kur vaikščioti, ten gali kokią buratinką, žinai. Bet man kažkaip neįdomu. Aš toksai, kuris man patinka ieškoti to, ko dar neatrasta, žinai. Gal atrasti kažkokią naują gyvenvietę, ko labai norėčiau surasti. Galbūt atrasti kažkokį, nežinomą ten kažkokį, spotelį, kažkokį lauką, kur ten žmonės dirbo laukus. Galbūt dabar čia kažkada irgi prie Nemuno vaikščiau, bet praeitą pavasarį tai irgi tokias šaltinis ir akmenims taip gražiai sudėtas aplinkui visur. Tai aišku tikrai, kad čia ne šiaip savo atsirado tie akmenys tam šaltinį. Seniau žmonės sudėjo, gal gyvulius girdė, gal patys gerdavo, kaip žinai, po Nemunėse. Būdavo mada seniau prie Nemuno gyvulius čia ganyti. Tai galbūt buvo tam padaryta, žinai. Tokių visokių įdomų. Tai man labai patinka ieškoti, tyrinėti, stebėti, žiūrėti reljefą, žiūrėti tokius visokiausias anomalijas, kur ten žmogus prisilieti. Nes tikrai Lietuvoje yra tokių vietų, kur jokiuose žemėlapiuose nėra pavaizduota ar pažymėta, bet tikrai gali atrasti to, ko dar nieks nematė, arba jau matė, bet labai senai ir pamiršta vieta. Tai va, šiandien darysiu tokią ekspediciją, tai pasižiūrėsim, kur čia kas, tai padarysiu tokį biškiminį vlogą ir įkelsiu, ką pavyks surasti, pamatyti ir jums pranešiu. Nu va, čia va, jei matot, sena pirkia. Ir čia, nežinau ar čia va, man atrodo čia buvęs malūnininko namas va šitas va. Kodėl ne to, kad čia va buvęs senas malūnas. Žiūrėkit, kaip atrodo. Kaip atrodo čia viskas. Čia irgi namas, bet čia, gal ir čia malūnininko namas bus, bet tas atrodo senesnis negu šitas. O matosi iš akmenų viskas sudėta. Čia dabar upelis prasiveržęs. Nežinau, ant kiek šitas senas malūnas, bet 19 amžiaus pradžios žemėlapis jis jau yra žymimas ir vaizduojamas. Tai faktas tikrai, kad 19 amžiuje gal dar ir seniau. Bet čia vėlgi, ten tai tas laukas užtrauktas į KPD saugomų zoną. Neatsimenu, kas ten aišku pažymėta, bet šiaip būtų labai įdomu.
Tai čia kažkada kažkas rado kokią buratinką. Tai jau reiškia, tą Jono Kazimiero šilingą, tai jau galima sakyti, kad vis dėlto čia malūnas 17 amžiaus, kas labai tikėtina, nes čia va buvo pagrindinis Nemuno kelias. Bet Vyčiukė tai super. Wow. Nu belekas. Įdomu, kaip atrodė, kada viskas normaliai stovėjo, ne? Reiškia, kada funkcionavusi, kaip atrodo ta visam masė akmenų, visa ta užtvanka ir taip toliau. Nu, vaizdas superinis. Tai va, pirmas sustojimas. Va tokie va brūzginiai. Ką ir kalbėjau video pradžioje. Ten mačiau yra kaip alksnių biškį laisvesnio ploto, kur galima su detektoriu pamusikuoti. Tai nu pasižiūrėsiu. Tai va tokios va vietos. Nu ir niekas negali pasakyti, ar čia kas buvo ar nebuvo. Kol nepatikrisi, tol nežinosi. Tai ką reikia daryti? Eit ir tikryti. Patogu, nedirbamas laukas, nesulėkščiuota, kur gražiai net koja nesikabina už nieko. Bet ką darysi? Reikia bandyti tikryti. Nu va ten va Nemunas žemumoje yra. Tai va išeinu kur biškį mažiau bardako ir jungsiu savo pip. Nu atėjau čia į tokį kampą, čia upelis, šaltinis teka ir pirmas signalas panašesnis ir žiūrėkit, ką mes radom. Mes radom žiedelį. O žiedelis yra 19 amžiaus arba 20 pradžia. Tokie buvo gan populiarūs. Bet va, reiškia, žmogus čia buvo. Pametė žiedelį. Kažkokiu būdu. Gal daržą ravėjo. Gal kviečius kūlė ir pametė. Nu, važiuoju dabar tokiu senu keliu. Biškai čia jisai nuo Nemuno eina, kaip sakyti, arba kelias į Nemuną eina. Vakar pasižiūrėjau reliefinį žemėlapį, kad nu, matosi tikrai senas, nes net ir čia matosi, žiūrėkit, kokios įspaudos. Tai jis labai senai ir ilgai naudotas buvo. Turbūt buvo nuo kaimo A į tą kaimą B, bet sakau, pavažiuosiu, pasižiūrėsiu, kuris veda, kaip čia kas atrodo, nes irgi labai įdomu. Ir reliefinis žemėlapis iš tikrųjų labai gerai padeda. Jei dar kas nors nenaudojat ir nežinot, kaip naudotis, tai galite į Contribui prisijungti. Aš ten kažkur apačioj senai įdėjęs nuorodą ir video su aprašymu, kaip ten naudotis, kur ten kas spaust. Tai va, blemos, žiauriai gerulis kelias, žiauriai senas. Visokių šakų yra, kur man mašina drasko, nu, bet yra kaip yra. Žiūrėsim, kuris mane išves. Kam patinka grybauti, va dar lepeškų yra, va dar Aičio miške. Atvažiavau dabar į kitą vietą, praėjau dabar. Ten irgi netoli Nemunas, bet signalo visai nėra jokių. Dar tenais už tokio griovio, už tokių šaltinę, nu dar biškį pasivaikščios. Tai va, jeigu norit grybauti, gali drąsiai važiuoti į mišką grybauti. Nu vakos. Gražus vaizdas Nemuną ir radau poilsiavietę. Žiūrėkit, kaip jau yra įsikūrus. Kėdutės, šašlikinė, čainikas, kavą, arbatą pasidaryti, Minsko pačiokas. Nu va, sausėdė kaip jau šašlikiečius. Žiūri į Nemuną, tai galvoju, kaip jie čia atvažiavo. Gal kažkoks kelias yra, kur man nežinomas. Tai va, kaip atrodo viskas. Nežinau, ką daryti ant kalno, tai visai signalų nėra. Leisiuosi gal čia va į Panemunę. Pabandysiu. Nežinau, tikėjausi kažko. Mačiau, buvo ten ant kalno. Ant to kalno buvo šitų Antro pasaulinio karo. Nu, kur slepiasi, kaip jie ten vadinasi.
tos duobės. Tranšėjas tų tokių buvo biški. Tranšėjų gynybinių kažkokių tai. Man kaip neįdomu karstai, aš net nežiūrėjau, netikrinau. Tai va tokie va, taip va. Gal dar čia žiūriu kažkoks kaip yra, kaip takelis, gal užlipsiu čia ant kalno, dar pasižiūrėsiu. Tada leisiuosi čia žemyn. Ten tada toks takelis yra į kalną. Ten ant kalno mašina. Tai praeisiu, pasižiūrėsiu. Nu bus, kaip sakau, liaudiškai spakaina, bus ramu. Žinosi, kad šituose kampuose nieko nebuvę įdomaus. Tokia jau ta ekspedicija. Nu, užsikeparojau, užlipau į tą kalną. Perėjau prie Nemuno, prie pat Nemuno š, dėl to, kad kada būna potviniai iš Baltarusų visokiausių šiukšlės neša. Tai š, jokio nieko įdomesnio signalo neradau, tik ten čia tokiu lipau į kalną, tai ant takelio švino senovinio gabaliuko radau, tai žvejas turbūt pametęs. Ir nieko gero, tai va, tai sušilau. Gera sporto salė čia palaipiot, per šitus brūzgynus pavaikščiot. Ir dabar nežinau. Ar girdžiu šarnyras, girgžda, reikės tą paladuot. Kažkoks lievas pasipapuolė. Pats į savęs geras, bet džiržgia. Tai erzina. Nežinau, ką čia daryti. Dar laiko kaip ir yra iki vakaro. Tai galbūt važiuosiu link namų. Pro senus tokius kaimus dar dabar ten pirkio stovi. Namai dar vis dabar stovi, bet ten yra tokių laukų, žinai, pa žmonės namuose, kiemuose. Jeigu bus koks sudirbtas, tai gal paprašysiu, kad kokį buratinką suradus. O šiaip jo, tokie visai faniai pavaikščia, viskas kaip ir okei. Kažkaip tikėjausi nors bent kažko. Aišku, čia taip gaunasi, čia pasakyti, čia kur dabar buvau, tai čia koks geras kilometras nuo pagrindinio kelio, to pagrindinio Nemuno kelio. Tai gal biškai per toli, žinai, žmonėm gyvent, gal jie čia vis tiek tų senų kelių laikės, nes ten tas kelias artėja prie Nemuno, toliau į ten. Ir ten buvę kaimai, ir ten tikrai buvę kaimai, ten jau sakė dar sovietmečio, dar tik pirmi detektai atsirado, sakė, jau ten vaikščiodavo. Tai va, tai arčiau senas kelias, arčiau Nemuno senas kelias ir kaimai. Čia va prie Nemuno, toliau senas kelias ir nėra kaimų. Nu, nėra čia nieko net panašaus, kad net nedirbama, atrodo laukas, nes jeigu dirbamas laukas buvo, dažniau dirbama senoji, vis tiek jaučiasi tokių, nu, tai kas kažkokį nesąmonę pameta, tai, nu, visokių, kaip čia pasakyti, anomalijų jaučiasi pačiam detektoriui. Supipsi vis dažniau, žinai, jisai, kad ir geležies signalas, bet, nu, duoda ženklą, kad kažkur kažkas vyko, čia eini, detektorius tuščias, jokio signalo neduoda. Tai va taip, nu, bet kiekvieną kartą išvažiavęs kažką vis daugiau supranti, kažką labiau susigaudai apie senovę, tai labai įdomu. Tokia va situacija. Tai jeigu dar kažkur kažką sustosiu, tai dar įmesiu, eini, laukiam kito savaitgalio ir kažkur darysim kitokias ekspedicijas. Dabar važiuoju keliu. Čia yra dabar senas kelias. Šitu keliu ėjo Napoleono kareiviai. Būtent šitu keliu ėjo Napoleono kareiviai. Taip pat tada rusų caro kariuomenė vijosi Napoleono kareivius, kada jau atsitraukdinėjo nuo Maskvos, kiek jų ten buvo likę. Va, būtent šitu keliu keliavo, žygiavo tiek viena armija, tiek kita armija. Pats Napoleonas, mano žiniomis, tai nekeliavo šito keliu, bet caras keliavo. Čia kelias Merkinė Veisiejai. Senasis kelias Merkinė Veisiejai. Ar
važiuoju dabar palei jį, žiūriu, ar yra kokių sudirbtų laukų. Tai vieną radau, užsėta, tai matosi, kad plytos mėtosi, keramikos mėtosi, bet nesenos. 20 amžiaus turbūt, pabaigos kada ten. Ne pabaigos, pradžios. 19 pradžios, tai tokia raudona, ir plytos tokios nėra senos, ir dabar, pavyzdžiui, laukas yra sudirbtas. Tai irgi važiuoju per langą ir vis žiūriu, ar matosi plyto, ar matosi keramikos. Pagal tai labai gerai spręžinai, ar gyvena žmonės palei seną kelią ar negyveno. Ir kaip senai gyveno. Tai va, tą norėjau papasakoti. Nu, kaip tariau, tai padariau. Tam mašimai atvažiavau kelias buratingas iškast. Visai graži. Ir baigsiu šiandienos ekspediciją. Turbūt su buratinka.